Sveikas, gražuolė. Šiandien savo vlogą pradėjau tokia išsitaršęs, nes esu ką tik po masažo ir gaminuosi savo pusryčius, kepuosi tiesiog kiaušinius, nes net nežinau, ką noriu valgyti, nors jau 12 dienos yra ir, žodžiu, buvo įvairių reikaliukų, nebuvo kada valgyti ir prieš masažą dar kažkaip nenorėjau pavalgyti, kad nebūtų pilnas mano pilvas, žinot, ir skrandis, tai teks dabar. Mama, aš jau važiuoju. Ar targi neatsitrenk niekur, nes mūsų šitą mašiną po to jokiam servise šitą blizgalą nepasitaisys. Oi tu, jo, labai mėgsta. Vakar vežiojo, šiandien vežiojam, tai treniruojam, taip? Oi, kiaušiniai. Šiandien gavau štai šią dėžę, nes vakare vyks būtent gaminimas ant grotelių namuose su Vytaru Radzevičiumi ir Urte Mikelevičiūte. Labai smagu, kad visi renginiai dabar persikelia į namus ir galime online viską kartu daryti. Tai pažiūrime, apžiūrime šią dėžę, kasgi yra jos viduje. Wow! Pakviečiau netgi vyrą į pagalbą, kuris rodo, ką reikės daryti. Čia tikriausiai receptai, ūsai, ar ne? Virtuali vakarienė, meksikietiškas buritas su jautiena ir meksikietiška pica. Wow! Man patinka. Pažiūrėkime, kaip atrodo. Toks yra planas, ar ne? Na ir kągi čia turime viduje. Taip, turime lavašo. Turime plėštos kiaulienos, jautienos, pipiriukų, avokadų, svogūnų, česnakų, žodžiu, viską čia turime, sūrio turime, ryžių turime. Gal pažiūrėkime, kas čia supakuota. Biogala turi va tokių įdomių gaminių. Čia yra įvairūs padažai, pagardai. Parodyk mums, atvirkščiai ranai. Taip. Kėdainių, ar ne? Čia padažas. Vau, kaip skanu turėtų būti. Tiek daržovių įvairių, na, manau, kad čia nieko mums jau nebepritrūks. Bet įdomu, kas gi čia slepiasi. Vau! Čia aliejus ir va toks pasiskaninimui, nealkoholinės, žinoma. Tai galima ir man paragauti, netgi nealkoholinę. Labai smagu, kad aliejus turime sveiko. Pelės ir kukurūzai. Labai skanu. Čia sūris įdėtas netgi. Mozzarella. Ir čia taip pat sūris. Parodyk mums. Norim pauostyti bent jau per kamerą. Per kamerą. Tai yra tokia maišiukė. Sūris štai toks geltonas. Na ir ką, iki vakaro žiūrėsime, kaipgi mums pavyks ir kokį mes receptą iš tikrųjų gaminsime. Ta plėšoma kiauliena, tai atrodo tikrai, tikrai įdomi, kai žiūrėkit kokią didelę dėžutę. Manau, kad reikia gal ją sudėti iš šaldytuvą, paskaityti bent jau instrukcijas, kas gi yra viduje ir kaip tai atrodo. Štai. Čia yra marinuota tikriausiai. Na, lietai virta. Ir čia įpakuotas sandariai. Manau, kad ją reikia dėti šaldytuvą iki vakaro. Čia ant įpakavimo rodo, kad 20 minučių reikia kepti ją, taip kad žiūrėsime. Labai tikrai įdomus gaminiai, jau laukiu, nesulaukiu vakaro, aš manau, kad tu irgi. Aš irgi. Aš sakiau, net pietų nevalgysiu. Tada žiūrėtų mums vakarienę. Dėkojame, kad padėjai mums padaryti apžvalgą. Ir taip lengvai nepraslysta, aš laukiu vakarienės. Gerai, dabar grįžtam į darbus, tikrai labai įspūdingas siuntinukas. Ačiū, ačiū, ačiū. Na, šiandien tiesiog baisi diena, aš dylinu ant tiek reikalus, kad visą laiką praktiškai prasidėjau kompę. Ir, žodžiu, jo, pabaigos nėra ir vis turiu kažkokių kompiuterinių darbų, dar turiu konsultaciją su psichologija, nežinau, kur ją čia įmontuosiu dabar. Žodžiu, nes jinai irgi skambino, kad
turi, žodžiu, reikalų ir nori pakeisti konsultacijos laiką ir taip toliau, bet, žodžiu, labai labai reikia. Tai dabar, jo, o 6 vakaro vyks gaminimas maisto tos dėžės, kurią matėt apžvalgą dabar. Tai labai noriu tame live gaminimo maisto sudalyvauti. Aš apskritai dievinu įvairiausias maisto gaminimo pamokėlės. Ir visada juose dalyvauju, nes man labai patinka matyti, kaip šefai, meistrai gamina, visą laiką kažkokį niuansą susižinau naujo. Tai labai smagu, tai tikiuosi irgi spėsiu sudalyvauti, nes iš pradžių čia bus konsultacija su psichologija, po to iš karto tas gaminimas ir viskas iš karto, iš karto, iš karto, iš karto. Tai nežinau, kada čia spėti. Tai matot, aš šiandien be makiažo ne dėl to, kad aš nenorėjau dažytis, o vien dėl to, kad aš neturėjau tiesiog kada. Nusimečiau savo juodą Only Moms kostumą, nes labai su jo šilta, karšta. Tai kažką trumpesnėm rankovėm užsidėjau. Vat, ir šiandien, na, tiesiog nesidažimo diena, vien dėl to, kad nėra kada, nes prisėsti pusvalandį ir skirti, tai, nu, tiesiog yra laiko žudimas, o kai turiu ką veikti, tai tikrai to laiko žudyti dabar negaliu. Kas dar, net nežinau, tai žodžiu, dėl maisto gaminimo labai fainam, dar plus dalyvauju aš apartų tokių renginių komercinis, sakykime, na, komercinis, tai aš, na, sakau dėl to, kad, na, tai yra labiau reklamos tikslais, ar ne, mums influenceriams atsiunčia tam tikras dėžės, tam tikros įmonės ir mes su tuo gaminame ir bandome, ragaujame, tuo pačiu rodom sėkėjom. Bet aš dar dalyvauju nekomerciniuose renginiuose apie sveiką vaikų mitybą. Tai buvo online konferencija, tiesiog man pasiūlė iš mokyklos. Tai aš labai to domiuosi irgi, tai bus greitai, kitą savaitę, man atrodo, irgi online maisto gamybos jau praktiniai užsiėmimai tos sveiko maisto vaikams. Tai irgi labai labai noriu sudalyvauti, man visi tokie va, dalykai labai patinka. Domiuosi tą mitybą, kai ką sveikesnio osaldų įdėti į maisto dėžutę į mokyklą, kad jis nori valgytų, kad jam būtų skanu ir kad to pačiu būtų sveika ir kad aš pati turėčiau tą tokį sąrašėlį, žinot, ką jam dėti, nes tikrai nenoriu dėti nesveiko maisto. Ir jo, ir pastebu, kad kai sveikai kažką pagaminu, pavyzdžiui, kartais įdedu tortilijos, jums jau rodžiau, tortilyje pilno grūdo pirku, tiesiog su jogurtu ten ją patepu, susuku kokiu nors ten daržovių, iš mėsos, tai mes naudojame Lidlo, toks yra kumpis vištienos, tai ten sudėtyje praktiškai vištiena, dėl to yra labai labai geros sudėties ir vaikams puikiai tinka. Aš netgi pati valgau tik tą Lidlo vištieną, kumpitą skirtą vaikams, nes ten yra mažiausiai chemijos ir praktiškai vien mėsa. Tai va to nebent įdedu, tada susuku kokio alyvuogių dar ir tokį kaip drapą padarau ir jis labai mielai tai suvalgo. Visada, kai jam padarau tą tortiliją, visada būna suvalgyta. Na, o jeigu jam įdėti kažko kito, tai ne visada suvalgo. Tai aš stengiuosi, kuo sveikiau, tai kartais tų idėjų pritrūksta. Dėl to aš labai labai mielai, iš tikro, va, dalyvauju tokiuose įvairiuose mokymuose ir visur po idėją. Kaip žinote, jeigu ir keliauju, tai irgi mes visą laiką nueiname į maisto gaminimo pamokėlės. Aš jau esu Tailande buvusi, Indijoje buvusi maisto gaminimo pamokose, tai man irgi labai įdomu ir visuomet kažką naujo iš jų ten pasivogiu, žodžiu, iš tų pamokėlės, nu kaip pasivogiu, nusiperku kažką naujo. Ir va tiek, nu tai va. Toks tas gyvenimas. Paskutinis mano maistas buvo, kaip matėte, 12 valandą buvo pusryčiai, kaip matėte, kaip jums sakiau, ar ne? Dabar turim beveik be 15:05 ir aš dar nevalgysiu pietų nieko. Tai jau bus tik vakarienė, turbūt nebent spėsiu kokios arbatos pasidaryti su psichologe bekalbėdama, galbūt aš išgersiu kažko. Vienas iš yra burito. Tai čia va buritos, čia va tai, o čia su Orijom kalbasi. Aš tai manau, kad gaminsiu meksikietišką picą, man tai jau atrodo, negu šitie gal. Na, va, šiaip kaip vadinasi, kad jis atsakys? Ne, kaip nors dabar staigiai atsiminti. Kesadija?
Jie visi moka pagaminti skaniai suvinioti, tai dažniausiai valgydavo lėkštėj, bet čia valgymų suvinioti ir buvo žiauriai skanu. Ačiū tau. Tai aš matau, kad man reikia pradėti nuo kiaulienos kepimo plėšomus. Na ką, pažiūrėsim, kaip čia kept. 20 minučių. O čia laivas toliau vyksta. Tai ką, bežiūrėdama, kaip jie gamina buritas, to išjungsiu šiek tiek garsą. Aš ką darau, lavašą apkepinu, nes rašo, kad ant keptuvės reikia su aliejum suteptą iš dviejų pusių lavašą apkepinti ant keptuvės. Man, aišku, tokio dydžio lavašas nebe. Pa, tai aš apsikepinu va tokio dydžio gabaliukus. O aš juos ištepiau su kokosų aliejum, nes kitokio apart alyvogių nenaudoju. Na, o kiek žinau, alyvogių aliejus kepinti ant keptuvės nėra sveika, dėl to naudoju kokosų aliejų. Tai vat apkepinsiu visus šitos gabaliukus, padėsiu kol kas čia, kad visi šiltai būtų. Na ir po to pagal receptą reikės dėti man įvairius priedus. Reikia sumalti man pupeles. Na, o pupelis yra štai šitas, manduel. O jie čia kepina kažką su kečupu. Ba. Matot, jie visus tokius pačius ingredientus turi. O dar aš apie tą... Žinokite, ant šaukštelio paragavau štai šito padažo ir skonis jo neįtikėtinas. Tai labai jums rekomenduoju tas pupeles. Labai labai skanu sumalus, nu tiesiog, manau, užsitepus ant kažko valgyti šitą labai skanu. Jau dengiu tą lavašą štai taip su folija, kad šiltas būtų, na ir ten reikės sūrio, bet aš sūrio netarkuosiu. Aš manau, kad supjaustysiu mažesniais gabaliukais ir pabarstysim po to tą lavašą, kaip čia dar gal, į keturias dalis ir netarkuosiu to sūrio. Tiek jau to manau, kad ir taip išsilydės, jeigu va tokiais vat smulkesniais supjaustysiu. Koks tu juokingas. Osvaldas atėjo pasimatuoti meksikietiškų ūsų. Dar ir kaukalė. Išsigandom. Pripjaušiu ingredientų. Iškepė, kaip matėte, kiaulieną, tai jinai jau tokio gardumo. Aš jūs pafilmuoju, kaip jūs man padedat dėlioti viską šaunuoliai. Žinai, ten kur maistas, ten ir vyrai. Šaunuoliai, šaunuoliai, dėliokit. Tai aš tai dar to įduosiu. Ką, mūsų picos atrodo štai taip, pagamintas. Dabar jas sudėsim į lėkštutės gražiai, gal dar pofotografuosim, bet va toks vaizdas. Dėjau kažkaip va taip va viską ant stalo, nežinau, bandysiu nufotografuoti. Iš vidaus. Davai. Atplėškim. Va, žiūrėk. Matai, yra uždaryta. Kad sergi reikia šitą pasidėjo geltoną, jo neliesk. Va šitą va reikia atplėšti tik tais. Prilaikyti butelį, rasti galiuką ir plėšti. Bet nelenkti at mane. Mama, tik užsimerk. Aš nuguliusiu, man negalima užsimerk. Ne, aš tu negalėjau vestuo. O, prisnygo, kaip fainai. Wow, čia stebuklas tikrai. Vertinat vyrukai. Man atrodo, kad man skaniausia buvo. Skaniausia? Vyrė, užskaitai vakarienį ar ne? Sunku kalbėti, užskaitau, labai skanu, jums jau antarpai. O tu ar užskaitai vakarienį vaikas? Kas? Visi valgo ir kartoja ir tą laivą žiūrim jau nežinau kelintą kartą. Na tai tuom gal ir baigsim tą vlogą. Aš irgi kartojau, valgiau šitas pizza. Labai skanu ir be padažų jokių. Niam, niam. O tu ką valgai? Dar skaniau be padažų, labiau jaučiasi. Daržovės, taip. Na ką, iki sekančių vlogmų. Pamujuok, Osvaldai.